Sveiki, aš Jose Mary ir žaidžiu už Mija Need for Speed Most Wanted žaidime. Užtikrinti, kad visas lenktynės atlieki iki galo. Kelyje važiuok saugiai ir atsargiai, tai labai paprasta. Need for Speed, Most Wanted. Na kągi, taigi, aloha, sakau su jumis ir vėl sveikinuosi aš Šeimis ir mes šiandien sugrįžtume į, tiksliau nesugrįžtume, pradedame naujus nutikius, tai Need for Speed, Most Wanted, ne, tai yra garsios žaidimų Need for Speed, lenktyninių žaidimų dalis, viena iš dalių. Ir pirmas dalykas, ką mes darysime, tai tiesiog savo neimą, Veinis, kaip ir YouTube'os kanalas, bet tai savaidės neleidžia. Gerai, tai kitaip persivadinsime tiesiog Keimis su trijomis. Ir šitą žaidimą būtent žaidžiu todėl, nes mano kanale dar nėra tokio stiliaus žaidimo lenktynė, nes stiliaus žaidimo kalbu turiu omenyje. Tai manau, kodėlgi nepabandžius, galbūt jums patiks, na dar tų pačių bandysiu ir viską dubliuoti, bent jau kuo daugiau dubliuoti. Tai jo, tas trumpus tokius filmukus galėsiu padubliuoti, jei patiks, tai jo, atsižvelgsiu tai ateityje ir matysime, kaip bus toliau. O dabar galime pradėti savo žaidimą, savo turą. Ši diena. Kaip tavo ratai? Dokumentus. Man reikia tavo blanko. Jis pavojingas. Pasisaugok, gali būti, kad jis tau gali pakenkti, jei tai bus būtina. Pirmiausia, aš paimsiu tavo ratus ir tada merginą. Pasiruošk tam. Susifokusuok, susitelk, jis turi daug galios ir gali lengvai tave apsukti. Dėmesio ekipažio, gaudame du vairuotojai, kurie bėga nuo policijos. Man reikia visų laisvų ekipažų dabar, Vaiduoklių gatvėje. Na ką, taigi, pradedam savo lenktynės ir su šitu žaibo McQueen'o mašiną bandysime toli nuvažiuoti ir iš karto mus dar gaudo farai, ne, tai vau, labai tokia šito žaidimo pradžia, tokia intriguojanti galėčiau pasakyti, yra veiksmo, yra visko ir jo, tai turime dabar jį aplinkti, netikriausiai, kad nuo farų paliekime ar kažkas tokio, tai tiksliai nepamenu, šiaip žaidžiu šitą žaidimą, bet nepamenu, kas turi ir kaip daroma, tai jo. Prieš šešias dienas. Thank you.
seržantas Kristis. O žmogau, tu pasirinkai blogą gatvę važinėti. Tai graži mašina. Matuoklis, ratų perjungimas, ar tai viskas, ką aš turiu dar žinoti? Aš noriu nutempti jį po kupolu. Gera idėja. Pasakysiu, kas dabar nutiks. Aš paimsiu tavo mašiną į nuovados parką. Ir gatvės bus visur stebimos. Dar daugiau. Atnešk rekorderį čia. Panašu, kad tavo pamiršusios lenktynės baigėsi. Leisk atskleisiu tau paslaptį. Gatvių lenktynėse reikia finišuoti. Aš turiu didelį siurprizą, jūs vyručiai nustebinti iš vidaus. Dabar lipk iš mašinos. Dėmesio patruliai, Junijos gaudo agresyvų pamišėlį. Mums reikia pagalbos, kad išvalytume tai. Kitą kartą. Tau taip nepasiseks. Gražus dryžiai. Prieš 4 dienas. Ronis, MC Crea. Trys, du, vienas, pradedam. Tai jo, iš tiesų, farai mūsų vos nepagavo netin. Darykime kažką, nežinau. Kitą kartą mums tai nepasiseks, tai gali būti, kad ir mūsų BMW paims tai. O būtų tada labai blogai netgi. Tai iš tiesų, nežinau, reikia mums šitas lenktynes laimėti. Man posūkis šitaip gražiai. Tai jo, opa, dar vienas posūkis ir jau lenktynės eina į pabaigą iš tiesų ir pirmas lenktynės bus baigtos, nes prieš tai pirmų lenktynių, kurias lenktyniavom nuo farų bėgant, jų kaip ir nepabaigėm. Gerai, nes ten alyva išbėga mums, ne? Ar kažkas tokio? Dabar nepamenu, ką ten tiksliai sakė. Na ką tai, 10 štukių, wow, nemažai iš tiesų. Ką aš tau sakėjau? Skustuvė, aš buvau arti jo. Nutilk. Skustuvas, Kalahanas. Dar vienas bandantis pritapti, pauostyti dūmų. Kas jeigu mes jį truputį sudaužysim dabar? Tikit ar ne, šis vairuotojas yra karštas. Mia, Tvonsed. Greitesnis už visus čia esančius. Tu neoficialiai turi ratų, širdelė. Aš žinau, kad tavo ratai net neturi šansų. Mano 60 km greičiu per minutę, ką tik nori paliksiu dūmusi ir šitą molių galvį ir jo dujinę mašiną. Tai kur tavo kvaili pinigai dabar? 5 gabalai, kad šį klauną išrūkysiu. Ką tavo vyrai darys su tuo? Aš nelenktyniausiu, nėra reikalo dabar. Reikia dar daug pakilti jums. Taip, yra 15 lenktynininkų sąraše. Tau reikia aplenkti juos, kad galėtum lenktyniauti su juo. Ačiū už pasakymą. Mes tai darysim, ar ne? Aš jį turiu.
Toru Sato. Kas jei mes siūlome 10 gabalų? O taip, tu nori užsimti tuo, surengėmės dabar. Taip, išbaidykit farus, mes turime čia porą lenktynininkų. Lenktynininkai, kurie lenktyniaus prie laivų statybos, gali būti ir civiliai. Noriu tikėti tavimi, bet niekada nenori daugiau pamatyti tavo snukio. Na ką, štai ir mūsų tos asmenktynės, o mes su tuo Toru Sato. Aš za Toru Sato, aš esu Japonas, įkatu man. Taigi, mūsų lenktyniaujame prie kažkokius Japonus tais, bet tai tie Japonai mums... rūpi mažiausia mūsų taikinys yra tas skustuvas, Razor, ane, tai Razor skustuvai. Jo, farai. O dabar tai bus blogai. Dabar tai mums reikėsim nuo farų ir kartu lenktyniauti, tai... prisiverime tik viską, aš jis galėčiau sakyti, na ką, turėk bėdą tada. Tai, kodėl jo negalvo? Nors jis esu už manęs, tai, policija tik jis mane gaudys. Tai, jo net visiškai nekabins tikriausia. Va, ir ką jūs dabar, viskas laimėjom ir ar dar atsikratėm tų pačių. Va, taip va reikia lenktyniauti. Opa. Va, mus skaitam ir man duoda tada 10 gabalų, kaip ir susitarėm. Prieš 2 dienas. Na ką, pasižiūrėkite kas ant žemės. Pasižiūrėsime, kaip tau patinka dienos šviesa. Bum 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 bum, duminam, čia šitas žaidimas kol kas be sustojimo vien tik tais lenktyniauja, ne, tai, gerai, prisižaisime mes, prisilenktyniausime ir, iš tiesų aš galvoju, kad pilnai visų lenktynių nerodysiu, kaip aš jas važinėjau, galbūt bus pagreitintos vietos, nes, vienkas, kol išvažinėjai, tai gali ir pabost komentuoti ir žiūrėti, tiesiog, labai daug visko, tai galvoju, šiek tiek arba pagreitinsiu, arba iškarpysiu. Na, dar tiksliai kitais neturiu, čia man dabar dabartinė tokia nuomonė. Tai jo, gerai, tai tada. Bum. Gerai, reikia... Ai, net ar mes turim, turim, gerai. Tai galėsime iš karto netrukur varyti ant tiesios kokios, kad mūsų nepasivyti, va, tai va, arba pabėžti, va, tai va, po trupučio ją panaudot galėsim. Gerai. Tai varam. Taip, opa. Reikia tik atsargiai, kad pataikytum, nes jeigu nepataikysim, irgi bus blogai. Opa, ant kampo biškį vietinį kampo. Ir čia du ratus reikia daryti. Jau galvau, viskas laimėjom. Tai gerai, dar kartą ratą darom. Ir viskas, paskutinis posūkis, galima sakyti, kas rimtesnis. Ir mes jau laimėjome. Ir vėl laimėjome. Nu, vien tik tais vienas po vino eina. Geras lenktynės. Man patinka tavo stilius. Tik būk atsargus su šitais vyrukais, ką darai. Pasimatysime vėliau. Kaip sekasi, puslasti, aš labai džiaugiuosi tavimi. Tikrai džiaugiuosi, negaliu sulaukti, kaip sudaužysiu tavo ratus. Ką, niekas tau nesakė, kaip lenktyniausi su sąrašu, mano žmonės tau tai padarys. Aš lauksiu. Ši diena. Kaip tavo ratai? Popierius. Man reikia tavo blanko. Jis pavojingas. Pasisaugo, kad gali būti, kad jis tau kenks, jei tai bus būtina. Pirmiausia, aš paimsiu tavo ratus ir tada paimsiu tavo merginą.
Susifokusuok, jis turi daug galios ir gali lengvai tave apsukti. Na ką, lenktynės su spustuvu, taigi... Dabar tai bus viską. Opa, iš karto netrokaliau, kad vien dėl to, kad įsiveršiu į priekį, tai... Jo, kažin, jei laimėsiu, kažin kas man bus. Bet jei pralaimėsiu, tai spėjau reikės viską pirmoje. Tai jo, jei laimėsiu, tai kažkokio sąraše aš būsiu pirmoje vietoje ir kažkas tokio... Nežinau. 15 žmonių sąraše, bet kažkaip jis galinkiniau, kaip supratau, su pirmu bosu. Ar kažkas tokio. Tai... Nesupratau. Ar galbūt ten tipo už kadro ir iš vis apninkui bus visus kitą sąrašą, tai jo, kažkas tikriausiai tokį ir bus, tai opa, va man posūkė. Ir farai kažkur yra, kas tą rodikį viršų, kažkaip jo. Au, farai mane gaudyti, taigi labai smagu. Labai ačiū farai jums, kurie mane gali gaudyti ir... Ar ir jį gaudo mane, nes yra šiek ir už jo. Bum! Eik! Eik! Viskas lenktynėms. Ai, dabar tai aš jo neaplenksiu niekaip. Paina savo. Ką žinau, kažkai labai keistai valdymas pradėjo, tai bum, tik čia tarp kažkas to. Va, dabar vėl. Oši, čia mašina? Pagėdo mašina? Kas per nesąmonį? Ačiū už ratus, aš žinojau, kad neturi nei menkiausius galimybės papulti į sąrašą. Tai kur tavo pinigai dabar? Kas nutiko? Kas nutiko, jis pralaimėjo net nepradėjęs. Jie mano dabar ir aš su ja važinėsiu geriau negu tu. Pakilt sunku dabar. Ei, Mija, širdelė, tu laukimu šitame rate. Farai! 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 Suėmimas dabar laukia tavęs. Ar tu manai, kad būsi pirmas? Ką manai dabar? Ei, kur tavo gražus ratai dabar? Kam rūpi? Jis keliauja ten, kuriam jų niekada neprisireiks. Didelis gražus narvas, keulė. Po kurio laiko? Šok vidu. Aš girdėjau, tau to nepakako. Bus sunku lenktyniauti, kaip neturi ratų. Skustukas sakė, kad išeini. Jisai dabar pirmoje vietoje sąraše paėmė tavo mašiną. Ir tau reikia ratų jį aplenkti. Viską grįžęs pradėsi tik tais nuo pradžių. Laimėti lenktynes ir gauti bonusų, tik tais taip galėsi susitikti su skustuvu. Bet pirma, tau reikia naujų ratų. Sveikas Edai, čia Mija, su manimi atvyksta draugas, gal galėtum padaryti paslaugą? Ačiū, aš jau čia. Na ką, štai ir mūsų bus pirmieji ratai. Taigi ten buvo tik tais kaip ir žaidimo. Žaidimo pradžia. Galbūt čia taip galima pasakyti gerai, tai ką mes galime nusipirkti, mes jau šitos negalime pirkti. Tai galbūt šitą, ne, mašiną. Jo.
Tai jo, gerai, Kašemija skambina mums ir mes turėsime kažką daryti, ne? Jo, mums reikės važiuoti iki kažkokio tai namo, na, parodyti žemėlapį žalios. O mums dar padeda ta rodiklė esanti viršuje, tai jo, iš tiesų rasti nebus sunku. Tai čia ir netoli galbūt esu iš tiesų, gerai greičykit. Mašina žiauri lėta, galiu pasakyti, palyginus su tuo BMW, kurį mes turėjome. Tai jo, na, nieko nepadarysi, nauja pradžia galima sakyti šitai. Tai jo, bandysime mes padės tiek skustuvą gauti savo mašiną atgal iš jo kažkaip. Ir jo, mums reikia keliauti štai čia naisi, tai bum. Tai tu radai šią vietą, ką manai? Tu gali pradėti savo mokymus čia saugiuose namuose. Gali nusileisti žeminiai čia per karštą. Jei nori nukonkuruoti skustuvą ir atsimti savo ratus, tau reikia dar daug darbo padaryti. Tau reikės vieną po kito šalinti visus iš sąrašo dalyvius ir rinkti bonusus. Kai tai padarysi, skustuvas visas bus tavo. Šaunu? Aš tau leisiu grįžti į verslą. Šaunu, ane? Paskambinsiu, kai bus laikas važiuoti. Iki.